Praėjusiame sezone profesionalo karjerą pradėjęs bei įspūdingais pasirodymais ryto komandai jaunimo Eurolygos trofėjų nukalęs Deividas Sirvydis šiemet spindi dar ryškesnėmis spalvomis. 18-metis krepšininkas gauna vis daugiau progų pademonstruoti savo gebėjimus vyrų krepšinyje, o nepamirštamų žaidimo atkarpų jau spėjo surengti tiek tarptautinėse, tiek Lietuvos krepšinio lygos aikštelėse. Kartu su savo tėčiu krepšinio treneriu Virginijumi Sirvydžiu pokalbiui prisėdęs Deividas papasakojo apie savo ateities svajones, didžiausius iššūkius bei džiaugsmus, pradedant praėjusio sezono triumfų jaunimo Eurolygoje. Tai tas triumfas ir pasitikėjimo daug pridėjo, nes šitiek istorinis įvykis ir pačiam lygiausiu žaidėju tapau, tai tikrai pasitikėjimo dadėjo tų jėgų ir prieš kiekvienas varžybas pagalvoja, ar kažkas nesiseka, tai pagalvoja, kad čia vis tiek prieš buvo tas turnyras, vis tiek tapai MVP ir tu ta prasme gali žaisti tikrai, tai čia pasitikėjimo begalė buvo tikrai. Manau, kad jis buvo vienas iš tų lyderių mūsų, kertinis akmuo, kaip sakant, aišku, ir vis, aš nenoriu nuvertinti kitų žaidėjų, bet, sakykim, Deivis tiek padarė ir kitus geresniais, ir mūsų komanda padarė. Ir, sakykim, tais sunkiais momentais, kada būdavo komanda problemos, tai jisai išspręsdavo daug dalykų savo individualiom savybėmis. Paklaustas apie lemiamą tritaškį turnyro finale, Deividas iškart plačiai nusišypsojo. Krepšininkas neslėpė, kad apie nieką kitą kaip tolimą metimą tuo metu net negalvojo. Jo, tai realiai iškart buvo, kad mes tritaškį, o po to galvojau, ką jis liuką parodė, tai buvo tasai, tai atėjęs į draugam. Geras jausmas buvo. Jo, nerealiai, nes šiurpuliukai nerealiai. Nu, tuo momentu buvo toks, jau mes buvom užstrigę ir mes negalėjom niekaip užpulti, nors ir neblogai suloždavom polimę, atmesdavom kamuolį, bet laisvi mesdavom, nepataikydavom ir tokiu buvo tas toks momentas. Ir aišku, to kitas metė metimą, Deividas toks buvo liktai ir kaip ir norėtųsi tuo momentu, kad jisai verštųsi kažką, nes buvo jie jau baudose, galima buvo, kad ant baudų eiti, dar kažką, bet Deivis priėmė tokį sprendimą, aišku, atrodė, kad ką jis daro, bet tas įvyko labai greitai ir įmetė. Ir, nu, bet žinote, kartais va, tokiam šiuolaikiniam krepšinėje reikalingas tas toks, kartais toks drąsus sprendimas, norint kažką laimėti. Deivido tėtis Virginijus atidžiai stebi savo sūnaus pasirodymus bei džiaugiasi jo karjeros šuoliu. Tiesa, buvęs krepšininkas savęs Deivido žaidime nemato, bei žada jam dar geresnę karjerą. Nežinau, iš tikrųjų net negaliu lygių, nes yra sunku, nes Deivis, sakai, dar ką paminėti, daug techniškesnis ir aukštesnis ir driblingas visai kitoks, aišku, reikia dar daug dadėti prie driblingo, bet, nu, jo ateitis visai kitoks yra iš tikrųjų negu man. Nu, jis iš tikrųjų tai yra labai talentingas vaikis ir sakykim, dabar jo ta karjera tokia eina, kaip sakant, 7 myliais batais į viršų ir nes kai jis tik atėjo, tai buvo iš regionus, jau pusę metų sportavo regionus ir po to mes į Perlą pasikvietėme kartu jau žaisti, nors prieš tai ir treniravosi kartu su mumis ir jis ta toksai, nu, galima sakyti, kad jis taip labai greitai visur lipa dabar ir sakykim, šį sezoną ką demonstruoja jisai, nu tikrai tokį tos Eurocupo varžybose, tai Kazanėje, kai žaidė, nu, tai nu, drąsiai užtikrinta ir treneris jo pasitikėjo, bet aišku, jis taip pat ir tą pasitikėjimą pats išsikovojo. Jo labai geros rankos yra, jis smagią ranką turi, sakykime, ir tos yra dabar, kai už vyrų žaidžia, jis irgi, sakykime, jeigu jo laisvą jau negali palikti, jis įmes iš šitą ir turi tokį tuos gerus žingsnius, sakykime, persivaryt nuo krepšio iki krepšio gali ir atrodo taip keistai, atrodo, kartais atrodo, kad jis neįmes to metimo, tačiau tom rankom kažkaip vis tiek sudirba ir tas kamuolys atsiduria krepšyje. Bene įspūdingiausios Deivido sezono rungtynės vyko Kazanėje, Europos taurėje. Jaunasis krepšininkas tuomet pelnė 17 taškų ir buvo rezultatyviausias savo komandoje. 18-metis užsiminė, kad tikrai nesitikėjo, jog gaus tiek žaidimo laiko. Ruošimės iki kiekvieno rungtynėm, pradžioj, pirmam kelnym, man atrodo, net neįmečiau, net taško. Šis, man atrodo, pirmoji pusė, kiek nesisikė, bet stengiamės gynyboje atidirbti, o po to... Pirmas tritaškis toks irgi sunkesnis buvo įmestas ir po to, kai dar sunkesnį įmetį tritaškį, tai atsiriša iš vis rankos, viskas lengviau daros. O šiaip, kad ten tų daug minučių gausi, tai tikrai nesitikėjau. Iki šiol žaidęs tik prie Žalgirio dublerių, šiemet perspektyvusis jaunuolis gavo progą pasireikšti ir prieš pagrindinę Lietuvos čempionų komandą. Deividas papasakojo, koks jausmas grandų mūšyje prie savų sirgalių tapti vienu iš įspūdingo spurto autorių. Iš tikrųjų buvo net, nu, sunkiai apsakoma, nes vis tiek atmosfera nereali, dar kai žaidė prie Žalgirį iš vis. Visi kiekvieną žaidėjo, kiekvieną taką palaiko, ploja, rėkia, kiek gali, tai dar ten įmesti tritaškį, tai buvo kosmosas, iš tikrųjų, net čiurpai, sakau, tik iš aikštelės iškart čiurpas eina, rankos biškai dreba, bet susitvarkiau su to, viskas normaliai.
Tokių sirvydžio epizodų aukštame lygyje vis daugiau, o juos stebėti Deivido tėčiui vis smagiau. Tiesa, Virginijus atviras, netrūksta ir nerimo. Na, džiaugsmo ir, aišku, ir nerimo, ir džiaugsmo, ir norisi, kad sektųsi varžybos, ir kad nedarytų klaidų, ir kad įmestų, tai to lauki iš tikrųjų, ir kiekviena klaida tokia, aišku, duoda to nerimo tokio, nu, kodėl taip darai, galbūt ir nereikia taip daryti. Bet, nu, iš tikrųjų džiugu. O kokie sportininko tėčių lūkesčiai dėl sūnaus ateities? Visi nori, kad būtų pačiam aukščiausiam lygi, kad žaistų ne Lietuvoje, ne Europoje, o išvažiuotų į Ameriką, į NBA. Tai toksai siekis. Tai tiek mano noras, tiek mamos, tai yra mano žmonos, Deivido mamos, tiek pačio Deivido noras, tai yra toksai. O kaip čia susiklostys viskas, tai bus matyti. Tai geras darbas ir tuo darbu įrodys treneriui ir valdžiai, kad gali žaisti daugiau minučių, tai va tas bus labai džiugu iš tikrųjų. Jeigu seksis jam tą įrodyti, tai žais kuo daugiau žais minučių, tuo daugiau visokių opcijų atsiranda. Nu, jam yra dabar, aš įsivaizduoju, labai iš tikrųjų yra sunku, kadangi didelis dėmesys, jis yra jaunas žaidėjas ir reikia dabar pagrindinis dalykas nesustoti, neužmigti ant tų laurų, kadangi nu, su kiekvieną dieną tie reikalavimai, lūkesčiai vis didėja, bus ir tų nuopelų, kada nepasiseks sužaisti, kada bus ir blogesnių varžybų, tai kad svarbu, kad nesustotų, kad nuosekliai dirbtų ir eitų aukštyn, o kur tos lubos mes nieks nežinom. Tikimės, kad jos labai toli dar. Tobulinti viską reikia, tai čia klausimų nėra, manau, tai vis tiek 18 metų, tai turi begalį laiko ir tobulėti, ir ta prasme, turi norą tobulėti. O matau, tai yra norėčiau matyti faktus NBA ir čia svajonė būtų, kad būčiau vienas, ta prasme, lyderių, žinomiausių, galbūt žaidėjų. Nepaisant visko, Deividas savo tėvams vis dar tiesiog sūnus. Virginijus Sirvydis patviravo, kaip pasikeitė jų santykiai 18-mečių žengus dar vieną didelį žingsnį savo karjeroje. Lygis pasikeitė, iš tikrųjų. Bet atrodo dar kaip ir vaikas, kaip ir pernai, dar 17 metų, šiemet 18, nu vis tiek mums vaikas yra ir dar tas amžius nėra jau toksai tarpinis. Tai toks yra va, tas skirtumas, toksai, kai bus jau subrendęs viskas, tai tada jau ten ir 20 metų, tada jau gyvens visai atskirai. Virginijus, kaip ir jo sūnus, garsėjo savo taiklę ranką. Paklaustas, ar tritaškių konkurse dar nugalėtų sūnų, Virginijus linksmai pasiūlė Deividui pasivaržyti. Manau, kad persimasi. Prieš metus ar prieš porą metėmės, dar be šansų man. On the clock, Sirvydis crossing over, step back, Sirvydis.